Gediminui Kalvi, Gediminui, kas liekam? Liepa. Kas lieka, aš kol kas esu čia prie aktorių ginklų. Jonai, yra sardu? Tai varyk dabar pavalgyti. Ačiū. Jeigu pavadysi kur nors Paulių, tai pažiūrėk, jis tai šiokit prie aktorių. Valera? Tada aš važiuoju. Go. Dabar pietus, jeigu dar nekdėjai. Taip, girdėjau, einu. Gerai, ir paskui po pietų, man atrodo, nereikės pasiūrėti. Tada aš pasitiksinsiu iškart po pietų, kai pradėsim. Ok, ačiū.